Marek, smegenys lavinto, ne pirštų greitį. Pagauna, kad apie kur šneku. Greit, greitų pirštų. Jo, mačiau tik tokią. Šiandien mačiau tik tokią vieną, kur tipo... Karočiai, štai daro su space. Nežinau. Ten tipo kažkame bailis buvo. Kad tipo, kodėl apsimoka turėti gamerį berną. Nes tai buvo tiesiog... Nu, čia nežinau, kažkam bairis tikriausiai buvo.